Sveiki trečiadienio vakarą, eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Ačiū, kad žiūrite. Pradžioje trumpai apie naujienas. Žiniuose matysite. Žmonės skundžiasi dėl prasto kelio, seniūnas prašo situacijos nedramatizuoti. Greideriavimas tokis kokybė yra visiškai prasta, nes jie iš vidurio greideriuoja į kraštus. Kaip matėt, yra padarytas jau lovys ir nėra iš ko greideriuoti kelio. Tie žmonės be abejo yra iš dalies teisūs, todėl kad kelias yra tikrai ne pačios geriausios būklės. Dėl Alytaus energinio efektyvumo didinimo agentūros likimo politikų diskusijos. Prieš mokslo metų pradžią kosmetinis remontas sporto mokykloje. Kalėjimų departamentas šiemet įsigijo 125 apykojas. Prasidėjo tarptautinis futbolo turnyras Artūro Sakalausko 25-osioms žūties metinėms paminėti. Alytaus rajono Punios seniūnijos Strielčių ir aplinkinių kaimų kelias anot gyventojų labai prastos būklės. Žmonės tvirtina, kad kelią greideriuoja nekvalifikuoti darbuotojai, mat žvyras sustumiamas į pakrašius, o vidurė telkšo balos. Negana to suvešėja krūmai drasko automobilius, vietomis dviem transporto priemonėms netgi sunku prasilenkti. Apie tai Dainos Baranauskaitės reportaže. Vos už Dzūkijos sodų Alytaus rajone Punios seniūnijoje Strielčiuose gyvenantis Rimantas Bautronis pakviečia pasivažinėti šio ir aplinkinių kaimų keliu. Čia gimęs ir dabar gyvenantis vyras tvirtina praradęs kantrybę. Esą kelias tarsi tarka, retai ir labai nekokybiškai greideriuojamas. Neva ne kartą žmonės rinko parašus, teikė juos savivaldybės administracijos buvusiems vadovams, tačiau situacija nesikeičia. Greideriavimas tokis kokybė yra visiškai prasta, nes jie iš vidurio greideriuoja į kraštus. Kaip matėt, yra padarytas jau lovys ir nėra iš ko greideriuoti kelio. Jį reikia būtina nužvyruoti, iškelti kelią, o ne šitiep, kad gautųsi kelio visas įstumdymas į šonus ir lovys gavosi. Žiemą iš vis čia būna didžiausia problema užpusto, nes kadangi lovys nenupučia sniego. O greideriuojama tai buvo, dar va, kai klausiau, tai maždaug apie 1,5 mėnesio atgal. Greideris. Matėm. Nu tai dabar gal dar rudenį ir pamatysime, jei duos dievulis. Punios seniūnijos seniūnas Gintautas Laukaitis teigia, kad situacija dėl Strielčių kaimo rimta. Tačiau anot seniūno nereikia jos dramatizuoti. Tie žmonės be abejo yra iš dalies teisūs, todėl kad kelias yra tikrai ne pačios geriausios būklės, jam reikalingas praktiškai kapitalinis remontas. O dėl greideriavimo, tai greideriuojamas vieną kartą į mėnesį, tai tankiau, ko gero, jau nelabai fiziškai įmanoma. Ir bent jau prieš praeitoj savaitę įvažiavau, nu tai yra ir blogesnių kelių negu tas Strielčių kelias. Nes dabar suprantat, lietus ir tas greideriavimas, va dabar, kad ir vakar nulijo, tai nu, tas greideriavimas jis vienai dienai. Ir žada kitoj savaitėj pastovesnius orus. Greideriavimas yra užsakytas šiai dienai, savivaldybės patvirtintas, bet nu, dėl orų šiek tiek jis užsitempė. Gyventojai pyksta ir dėl apžėlusių pakelių, mat krūmai apdrasko automobilių šonus. Visiena moka, pašalpas moka, visokių už tų. Tai neaugi nėra ūkvedžio ar kažko, kad paimtų tuos nušinautų pakelės, nešinautos ir tuos krūmus. Nu, 1,5 metro yra valdiško žemės kaitos. Valdiška. Tai paimtų ir išpjautų tuos medžius, kad jau atsibodo. Nu, žmonės, nu, sako visi, kas daro, klausia, nu, niekas nieko negali. Draugai pažįstami ir artimieji. Tai mokės kartu, tai kartu bendrauna, tai vėl. Nu, nenorim, sako, sakau, nu, kad ir gal ir pažįstu šiek tiek aš tą seniūną, nu, bet jau kiek galima melu žmonėm į nakis. Vieną kartą turi baigti šitas dalykas. Gali išgirsti ir meras ir pamatysi, tai gal daugiau žmonių pamato. Tuo tarpu seniūnas Gintautas Laukaitis patikino, kad kelio problema žinoma ir dar šiais metais problematiškiausios vietos bus taisomos. Aš prašyčiau visų kantrybės ir suprast oro sąlygas. O šiaip tai vakar buvo pasitarimas savivaldybė ir yra numatyta pažvyravimo pačių prasčiausių vietų. O šiaip tai iš tiesų ten nu, reikėtų, ateityje reikėtų ir niekas nesako, kad nebus padaryta, bet tik nu, šiuo momentu šiais metais bus padaryta tai, kas įmanoma ir būtiniausia reikia.
O dėl krūmų pakelėse? Žinokit, dėl krūmų pakelėse. Ten, nu, pavasarį mes su gyventojus dėl to kalbėjom. Šiaip tai kur kieno prieina žemės, tai jau būtų gerai, kad patys savininkai įsikirstų. O ten toliau, suprantas, šito kelio truputėlį specifika ta, kad jis eina mišku. Nuo Dzūkijos, nuo sodų bendrijos Dzūkija ir eina jis dar gerą kilometrą mišku. Derinsim su miškų urėdija ir kažkokiu tai būdu bandysim turbūt šaltojų metų periodu tuos krūmus, kiek tai įmanoma kelio zono iškirst, kad medžių šakos naujų mašinų šonų nebražytų. Taip pat žmonės pateikė pastabų, kad važiuojant minėtą kelio atkarpą, niekur nesudėtos lentelės su kaimų pavadinimais. Seniūno prašėm sudėt, nors ženklus, sakau, kad Pivašiūnuose sudėt. Sakė, kai tvarkysim kelią, tada ir sudėsim. Nu, tik neaišku, kada pamiršo pasakyti, aišku, kad visada. Tvarkysim, kažkada tvarkysim. O kada, tai nežinom. Bet jau jie žada mums čia seniai, jau kokie, aš ką pamenu, kada neklausim, tai kokie gerų čiutinė 10 metų vis tvarkysim. O kada sutvarkys, nežinom. Strielčių kaimo gyventojai teigia laukiantys konkrečių darbų, nes pažadus esą girdi ne vienerius metus. Daina Varnauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Po atostogų darbą komitetuose pradėjo ir miesto tarybos nariai. Šiandien vienas iš nagrinėjamų klausimų buvo dėl Alytaus energinio efektyvumo didinimo agentūros likvidavimo ir funkcijų perdavimo Alytaus butų ūkiui. Aplinkos ir plėtros komitetas tam pritarė tik iš dalies ir siūlo skubiai taryboje netvirtinti. Investicijų ekonomikos ir biudžeto komitetas klausimui pritarė. Vienas iš šiandien Alytaus miesto savivaldybės tarybos komitetuose svarstytų klausimų dėl energinio efektyvumo didinimo agentūros likvidavimo ir funkcijų perleidimo Alytaus butų ūkiui. Kaip prašoma, aiškinamajame rašte sumažėjus administruojamų projektų skaičiui ir siekiant optimizuoti savivaldybei pavaldžių organizacijų tinklą, siūloma pakeisti programos įgyvendinimo administratorę. Jie paskirti bendrovę Alytaus butų ūkis. Planuojama, kad Alytaus butų ūkis po sprendimo įsigaliojimo pradės vykdyti naujų projektų administravimą, taip pat iki spalio 30 dienos perims agentūros administruojamų projektų gyvendinimą. Na, o perdavus minėtą funkciją Alytaus butų ūkiui, agentūrą siūloma likviduoti. Aplinkos ir plėtros komitete šiam klausimui pritarta tik iš dalies. Komitetas vienbalsiais pritarė tai, kad pati įstaiga galbūt galėtų būti naikinama, tačiau manom, kad šitas klausimas yra neparuoštas ir siūlom klausimą atidėti. O kokie argumentai, kodėl neparuoštas? Tiesiog mums neaišku, kam perduoti. Tai, kad perduoti būtų ūkiui, komitetas yra prieš. Ir tada belieka toks variantas, kad reikalinga kažkoks kitas sprendimas, kad galbūt kažkur tai kitur tą įstaigą reikėtų jungti ir prijungti. Nebuvo pateikta labai išsamių argumentų dėl pačios organizacijos naikinimo, uždarimo. Antra, kilo abejonių ne tik tai man kaip tarybos nariui, bet ir kitiem komiteto nariams. Labai jau tas gražiai seka iš karto perduoti būtent butų ūkiui. Ir aplink butų ūkiai sukasi daug kalbų ir mūsų komiteto narys Germaš Arknickas kelia klausimus, tie klausimai nėra įspręsti. Tai mums kilo tokių abejonių, kad galbūt yra prioritetinis dalykas, kad perduoti būtent butų ūkiui, bet nėra argumentų pagrindžiančių, kad tą reikia daryti ir nėra alternatyvų, kam dar galima būtų perduoti. Tai dėl to komitetas pasisakė kategoriškai prieš perdavimą butų ūkiui, o dėl to reikia naikinti organizaciją ar ne, mes labai norėtume matyti labai aiškius ir konkrečius pagrindimus. Tiek. Nematau nei atlikto audito butų ūkio veiklos, ne finansinės veiklos, o veiklos būtų būtent. Ir aš kategoriškai tikrai šitam esu prieš, čia ne vaikų darželis, kad duoti. Ir matant tokią ūkinę veiklą, tikrai apleista, negaliu sutikti su tuo. Atsivedus statybos meistrus, jie pasižiūrėjo, kas vyksta laiptinėse ir kaip darbininkai atlieka darbus ir kaip galima priduoti tokius darbus, netliktus iki galo ir dar duoti renovacijai, skirti tos darbus, na, mažų mažiausiai yra pasityčiojimas. Šiandien šį klausimą svarstė ir investicijų ekonomikos ir biudžeto komitetas. Trys pasisakė už, vienas prieš. Manoma, kad klausimas vis tik bus teikiamas rugpjūčio pabaigoje vyksiančiame tarybos posėdyje. Alytaus energinio efektyvumo didinimo agentūra įkurta 2012 m. birželį. Vėliau veikla sustabdyta ir atnaujinta 2013 m. kovą.
Iki šiol agentūrai vadovauja Pranas Jaciunskas. Daina Baranauskaitė, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Alytuje prasidėjo 25-osioms Artūro Sakalausko žūties metinėms paminėti skirti renginiai. Šiandien šalia Dainavos pagrindinės mokyklos ant dirbtinės dangos stadiono startavo tarptautinis futbolo turnyras. Pasakoja Viktorija Ražukaitė. Šiandien Alytuje pradėtos minėti paskutinę Lietuvos okupacijos auką vadinamo savanorio Lytiškio Artūro Sakalausko 25-osios žūties metinės. Tradiciškai jau eilę metų startavo ir tarptautinis futbolo turnyras. Ši data ypatinga ne tik mūsų rinktiniai, bet visom pajėgom kariuomenė, netgi valstybė jau tapo istorija. Minime šią datą, kadangi žuvo pirmasis mūsų karys, gindamas Lietuvos laisvę prie parlamento 91 metais, rugpjūčio 21 dieną, realiai pasipriešino okupantui, įvykus mūšiui nutrūko jo gyvybė. Ir šią datą mes minime nuo 91 metų. Pasak Dainavos apygardos pirmosios rinktinės vado pulkininko leitenanto Svajūno Papiliausko, labai svarbu minėti tokias datas kaip ši. Yra labai svarbu, ypatingai, kai vyksta priešiška propaganda mūsų valstybėje ir prieš mūsų valstybę nukreipta. Tai ypatingai mums svarbu tokias datas fiksuoti ir aiškinti ir propaguoti tokius renginius, kaip šis futbolo turnyras, kad visi prisimintų, žinotų savo istoriją, jinai būtų neiškraipyta, o būtų žinoma teisybė, kas įvyko mūsų valstybėje. Futbolo turnyras pasirinktas neatsitiktinai. Karys Artūras Sakalauskas pats propagavo šią sporto šaką. Alytus, aišku, garsėja gerais futbolistais. Krepšinį, aišku, mes jau turime. Vyksta kitas turnyras, kariuomenės čempionatas ir taip mūsų rinktinė. Na, čia buvo pasirinktas futbolas dėl to, kad tai puikus komandinis žaidimas, kuris konsoliduoja komandas. Mes turim gerų žaidėjų. Na ir, kiek žinau, mėgo ir Artūras šį žaidimą, tai todėl ir buvo pasirinkta šita sporto šaka. Tarptautinis futbolo turnyras vyksta Dainavos pagrindinės mokyklos dirbtinės dangos stadione. Jame dalyvauja 6 komandos iš visų savanorių pajėgų rinktinių, karo policijos komanda bei 2 komandos iš Portugalijos. Man tai labai asmeniškai didelės emocijos, aš labai jaudinuosi, nes tai pirmas mano vadovaujamoj mokyklai toks renginys. Ir kas esminis dalykas, kad labai svarbu pati idėja. Artūras Sakalauskas numirė už savo idėją. Yra toks gražus pasakymas, arba kažkas tai atsiranda, kas paukoja save už idėją, arba idėja miršta. Vaikams tai yra labai stiprus pavyzdys, kad reikia suvokti ir žinoti savo tikslus ir būti jiems ištikimiems iki galo. Tai yra valios aktas. Mokyklai yra didžiulė garbė, kad būtent šioje mokykloje išugdytis ypatingas mokinys, ypatingas savanoris. Mes tuo didžiuojamės. 1991 metų rugpjūčio 21 dieną žlungant pučiui, Sovietų armijos provokacijos metu aukščiausio tarybos atkuriamo Seimo rūmų prieigos įvyko Lietuvos savanorių susirėmimo su Sovietų armijos specialiosios paskirties dalinio kariais, kurie automobiliu įsiveržė į karių savanorių saugomą teritoriją prie pirmojo posto. Pasipriešinimo metu ir žuvo Alytaus rinktinės savanorius Artūras Sakalauskas. Dar du Alytaus rinktinės savanoriai buvo sužeisti. Viktorija Ražukaitė, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Artėjant naujiems mokslo metams, savo patalpas atnaujina dauguma švietimo ir sporto įstaigų, belaukiančio sugrįžtančių moksleivių. Neišimtis yra Alytaus sporto rekreacijos centro sporto mokykla, kurios patalpos vos atitinka visuomenės keliamus reikalavimus. Kokia situacija sporto mokykloje domisi kolega Marius Šagunevičius. Alytaus sporto rekreacijos centro sporto mokyklos pastatai, esantys Matučio gatvėje, labai prastos būklės. Vienas korpusas statytas dar 1954-aisiais, kitas 71-aisiais metais. Nenustabu, kad patalpos viduje papėlėjusios, apsilupusios. Tačiau artėjant mokslo metų pradžiai, jos kosmetiškai aptailintos. Negalėčiau pasakyti, kad čia yra labai superinės sąlygos vaikams sportuoti. Iš tikrųjų, tai sena sporto mokykla.
ir kai remontavosi sporto rūmai, tai šitas patalpas, neturėdami kur dėti vaikų, buvo patalpos tiesiog skubiai pritaikytos vienai kitai sporto šakai. Čia labai daug kas keitėsi. Per eilę metų futbolo salės virto dabar dziudo salė. Dziudo salėje dabar bokso ringas pastatytas. Buvo iš senų grindų šitos grindys sukaltos, tai jas tiesiog perdažėm. Buvo jau išbyrėję prie rūbinių, prie dušų tie prieškambariai vadinami, tai iškalėm naujom lentelėm, pasidažėm sienas kai kur, vienur kitur. Iš tikrųjų reikalinga didžioji salė remontas, nes ten ir supelėja sienos, nes šildymo nepakanka, kaštai dideli, o pastatas nerenovuotas, tai taupydami šilumą, tai tada pradeda pelyti sienos ir toks užburtas ratas. Anot sporto rekreacijos centro atstovo, kuris yra ir miesto tarybos narys, miesto politikų požiūris į šiuos senus pastatus dviprasmiškus. Nėra vieningos nuomonės. Politikai ir savivaldybės vadovai ne vieną kartą čia lankėsi, jie šitą problemą žino ir buvę valdžios vaikščioje. Ir aš nepaslaptis buvau administracijos direktorius ir mes čia lankėsi ne vieną kartą, labai dažnai dėl lėšų stygiaus. Tų minčių tarsi sklando ore mintys, galbūt šitą pastatą reikėtų privatizuoti, bet čia vėl klausimas yra, kaip ir patalpos su salėmis, gal reikia tik tai kažkiek investicijų ir jas vėl atnaujinti ir pritaikyti vienai ar kitai sporto šakai. Tai čia aš dalinuosi savo mintimis, kiekvienas išsivaizduoju tarybos narys, savivaldybės vadovas turi savo minčių, sporto skyriaus vedėjas vėlgi savo minčių, sporto rekreacijos centro direktorius irgi savo pamąstymą. Visai neseniai sporto mokykloje apsilankė visuomenės sveikatos centro specialistai, išvardino trūkumus ir įpareigojo juos pašalinti. Na, visuomenės sveikatos centras kiekvieną kartą patikrindamas surašo trūkumus, mes pagal išgalės juos šaliname ir taip gyvenam. Sporto mokykloje veikia orientavimuose, dziudo, bokso, šachmatų ir šaškių būreliai. Marius Šagunevičius, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Kalėjimų departamentas šiemet įsigijo 125 apykojas. Elektroninės apykojas leis sumažinti nuteistųjų skaičių įkalinimo įstaigose, o nuteistiesiems reintegruotis į visuomenę. Modestos Kvedaravičiūtės reportažas. Norint palengvinti pareigūnų darbą bei išsamiai matyti lygtinai iš kalėjimo paleistų nuteistųjų buvimo vietą, naudojamasi elektroninėmis apykojėmis. Šis prietaisas bus vis dažniau naudojamas Lietuvoje, kad būtų galima lengviau nuteistiesiems reintegruotis į visuomenę. Jei nuteistasis nesilaiko individualiai sudarytos dienotvarkės ar įžengia į draudžiamą teritoriją, apykoja pradeda vibruoti. Taip pat jeigu bandoma nusimti šį prietaisą ar sugadinti, elektroninio stebėjimo sistema gauna aliarmą ir priklausomai nuo situacijos rimtumo pareigūnai pažeidimo vietą vyksta nedelsdami ar susisiekia su nuteistuoju. Na, palygint su tom apykojom, kurias mes jau turėjome iki šiol, tai yra privalumas tas, kad galima stebėti ne tik kada tas asmuo, kuriam taikoma ši elektroninė priežiūra, išeina iš namų ar palieka tam tikrą vietą, bet ir jo judėjimo kryptį matyti tam tikrose monitoriuose pagal žemėlapius, kadangi turi GPS ryšį. Jų šiuo metu yra įsigyta 125, to pilnai šiuo metu pakanka. Šiuo metu Lietuvoje iš visų nuteistųjų yra apie 7000, o iš jų kasmet lygtinai paleidžiami apie 1000. Dabar nuteistų laisvės atėmimo vietose šiuo metu yra apie 7000. Nu, kasmet lygtinai paleidžiama maždaug apie 1000 asmenų, tai tokios elektroninės stebėjimo priemonės taikomos maždaug penktadaliai. Pasak Juozo Bernatonio, kitos stebėjimo priemonės yra tradicinės, kai pareigūnai atvyksta į nuteistojo namus, o elektroninės apykojės yra moderni priemonė ir taikoma visame pasaulyje. Kitos yra tos tradicinės stebėjimo priemonės, probacijos tarnybų pareigūnai susitinka su prižiūrimais,
vyksta į jų gyvenamas vietas. Tai yra jos tokios paprastesnės, o elektroninės tai čia pačios moderniausios, kurios taikomos pasaulyje. Kalėjimo departamento probacijos skyriaus viršininko Simono Nikarto nuomonė ši naujos sistemos apyko yra pranašesnė savo technologinėmis galimybėmis. Jeigu kalbėsim apie senąją sistemą, tai buvo mažiau galimybių stebėti asmens judėjimą. Buvo galima stebėti tik tai asmens buvimą namuose, ar jis neišeina iš namų, ar ne, ar jis nepalieka savo gyvenamosios teritorijos. Šita sistema turi daugiau techninių galimybių, tai yra stebėti asmens judėjimą GPS pagalba, tai yra stebėti taip pat kitus teismo paskirtus įsipareigojimus. Liktinai paleistas nuteistasis apykoje privalo dėvėti ne mažiau kaip 3 mėnesius. Teismas nusprendžia, kad asmuo paleidžiamas liktinai su intensyvė priežiūra jau asmuo nustatytų laikotarpių, tai yra minimalus laikotarpis 3 mėnesiai, jis privalo dėvėti apyko ir jis yra kontroliuojamas elektroninio stebėjimo priemonės. Šiemet iš projekto lėšų institucija įsigijo 125 apykojas ir visa kita įranga, kuri yra reikalinga elektroniniam stebėjimui. Nors pradinės investicijos nemažos, tačiau skaičiuojama, jog ši sistema leis valstybei sutaupyti net keletą kartų lyginant su išlaidomis, kurios patiriamos laikant nuteistuosius įkalinimo įstaigoje. Projektas finansuojamas 2009-2014 metų Norvegijos finansinio mechanizmo programos pataisos įskaitant bausmės bei įkalinimo lėšom. Modesta Kvedaravičiūtė, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Dabar žiniose praėjusios paros kriminalinių įvykių apžvalga. Rugpjūčio 16 dieną Alytuje moteriai paskambinę nepažįstami asmenys apgaulė išviliojo elektroninės bankininkystės duomenis, kuriais pasinaudojo iš sąskaitos pasisavino 740 eurų. Apie 11 valandą Varėnos rajone Jekėnų seniūnijoje Kalėnų kaime moters sodybos ūkiniuose pastatuose rasta metalinių daiktų visuma panašiai į aparatą naminiai degtinei gaminti ir 80 litrų talpa su raugu. Darže rastas vyrui priklausantis neregistruotas lygiavamzdis medžioklinis šautuvas. Apie 16 valandą Alytuje ties Likiškėlių ir Statybininkų gatvių sankryža prie moters priejas nepažįstamas asmuo nuo kaklo nuplėšė auksinę grandinėlę ir pasišalino. Dėl šių įvykių pradėti iki teisminį tyrimai. Praėjusią parą užfiksuoti 48 kelių eismo taisyklių pažeidimai, iš jų net 31 greičio viršimo pažeidimas, 4 kelio ženklų ženklinimo pažeidimai bei sulaikyti 3 neblaivus dviratininkai. Rugpjūčio 17 dieną Pulko ir Jotvingių gatvių sankryšoje Honda markės automobilio vairuotojas nepasirinkęs saugaus atstumo susidūrė su Mitsubishi markės automobiliu. Įvykio metu žmonės nenukentėjo. Edgaras Bunika, Dzūkijos televizija. Šiandien žiniuose tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro ir iki rytojaus. Nuo šiol Lietuvoje ir tik mes brangiausiai perkame gintarą. Perkame karolius, grinuolius, akmenis, statulėles ir kitus gintaro dirbinius. Jūsų gintaro karolių vertė gali siekti iki 1500 eurų. Atvykstame pas jus, jums patogiu laiku. Sumokame vietoje. Skambinkite 8612888812. Rubrika remia su mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ketvirtadienį lietus dar nepasitrauks, bet jau lis su pertraukomis ir silpniau. Debesyse pamažu jums atsirasti properšos. Vėjas pasisuks iš pietų pietryčių. Penktadienį dažniau pasirodė saulė, bet trumpalaikiai lietus praslinks per didžiąją šalies dalį. Bus šilčiau. Savaitgalį prie Lietuvos priartės dar šiltesnių orų banga. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 12, Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 17, Klaipėdoje iki 16 laipsnių aukščiau nulio.